tarptautinė kompanija, veikianti 4 šalyse, lietuviško kapitalo. Mes teikiame GPS sprendimus pasauliui. Tai yra transporto stebėjimas, automobilių, vietovės, greičio, maršrutų, darbo laiko, kitų kūro parametrų stebėjimas. Šiemet jau antrą kartą Cebit parodoje pristatome savo sprendimus. Praeitais metais paroda buvo sėkminga, šiemet jau tie susitikimai, kuriuos turėjom, rodo, kad kokybė yra neblogesnė, todėl esam patenkinti čia būdami. Kaip ir Cebit parodos atidarime, Angela Merkel sakė, kad viskas eina į debesis, tai iš tikrųjų ir mūsų sprendimas yra orientuotas į tai vadinamus debesis, tai yra debesų kompiuterija, tai yra perkelimas, sakykime, visos infrastruktūros į, sakykime, subkontraktoriams ir iš tikrųjų modelis ganėtinai sėkmingas yra, mes jį toliau planuojam plėtoti. GPS sprendimas, aišku, konkurencija yra nemaža, tačiau dirbdami, pristatydami inovacijas, konkrečiai mūsų atveju mes turime web sprendimą, kurį nuolat tobulinam, taip pat turime žemėlapių sprendimą labai gerai išdirbtą, tai praktiškai kuris dengia visą Europą su maršrutizavimo galimybėmis, taip pat aparatinė įranga, kurią patys projektuojam ir gaminam, leidžia mums, sakykime, prisitaikyti prie poreikių ir mes manom, kad ateity šita rinka plėsis ir mūsų sprendimai bus reikalingi.